Top Sport lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuvos krepšinio rinktinė, nežinau, kiek jūs metų esate treneris? Sakyčiau, į trenerio darbą, tai man dar nepamirškit, kad aš žaidžiau krepšinį lygi, sakykime, 38 metų. Tai. Ne? Paskiau dar dirbau departamente, dar paskui buvau viceprezidentas BK Kijevo klubo ir tik paskui treneris, tai aš gal treniruoju ne taip ir daug, gal kokie 17 metų. Nu va, tarkim, tampa su visa pagarba Darius Maskoliūnas, kiti treneriai, kurių, tarkim, tas pats CV, na, nepasakytum, kad apskritai ten kažkokių tai labai tokių didelių laimėjimų yra kaip trenerio. Rimas Kurtinaitis nėra tapęs Lietuvos krepšinio rinktinės treneriu. Jums tai atrodo normalu? Na, aš nežinau, kaip aš. Yra žmonės, kurie dirba federacijoje, jie ten mato savo, turi kažkokias vizijas ir tos vizijos kaip ir gal jos nebuvo tokios jau blogos. Paskutiniu metu gal tų tokių rezultatų nėra. Na, kiek girdėjau, reiškia, kai kurie žaidėjai ten manęs nenori, nes jie gal nori praleistas vasaras čia gražiai ten, nežinau, žino mano poreikius. Klubas žino, kad aš iš savęs reikalausiu ir tą klubą sakau federacija ir iš federacijos, bet ko reikės, aš reikalausiu, kad taip turi būti. Gal jiem tas nėra priimtina, jie norėtų gal reikalauti. Na, tokie dalykai. Aš su nieko nesu susipykęs, nesu nedraugas, mes su visais kalbamės. Kol gerai sekasi, visiems viskas gerai. Na, nes o jūs pats norėtumėt treniruoti rinktinę? Na, dar pagalvočiau dabar, kaip čia viskas dėliojasi čia dabar, kai sakau. O dėl ko jūs pagalvotumėt? Na, žinot, aš turbūt žino tokią aktorę Sandra Bullock. Taip. Kai jinai praaktoriavo ten kažkiek, ten šimtus tų gerų filmų susukus ir kažkodėl jai to nedavė tos Oscaro statulėlės. Ir jai po kokie 30 metų davė ir kaip mes matom ant tos scenos užlipa visi ir kaip šokinėjęs toms statulėlėm ir ačiū mamą, ačiū Dievui, ačiū visiem, ne? Tai jinai užlipa ir tokią kalbą. Šitos statulėlės man reikėjo prieš 30 metų. Nes aš turėjau daugiau geresnių kinų ir dabar man jinai nėra aktualiai ir nulipo nuo scenos. Tai tokia dabar situacija su manim tai irgi, aišku, aš nesakau ne, bet reiktų pagalvoti ir nors kažkada dar senai kalbėjom su Kazlausku, Kazlauskas Jonas irgi sako, tu turi eiti tenais, tu turi ten pabūti, aš kaip aš turiu, aš turiu, jeigu mane pakvies, tada kalbėsim, na, jeigu nepakvies, tai aš ką galiu, da. Jeigu man iš karto, aš jau sakiau turbūt ne vieną kartą, yra pirma vieta, o kitos yra paskutinės, ne? Tai. Ir ta, kur va dabar Arvidas dėliojo, kad ten aštunta vieta gerai, ar kas ten, nu, man negerai, aš ne. Ir aš barčiau žaidėjus, iš karto pasakau, ir reikalaučiau treniruotis, ir laiku atvažiuoti į stovyklą, ir to reikalaučiau. Na, bet dabar mes žinom, žaidėjai yra, sakykime, jie yra uždirbę tų pinigų, na, tokį. Bet ar tokia praktika yra, ar teisinga yra, kad vat, federacija, aš įsivaizduoju taip, atsiklausia žaidėjų pagrindinių ir pagrindiniai žaidėjai, irgi renka kartu trenerį, su kuriuo reiktų žaisti. Ar tokia praktika čia yra, na, normalu, čia yra gerai? Man, kadangi mes truputį pabuvę ir kitoj santvarkoje, ne, ir taip, mes žinom, kaip viskas yra, ir kodėl aš. Ir jūs esat nukalęs labai daug pergalių Lietuvai rinktinėje. Na, matot, truputėlį, mes anksčiau aplamai nesusimastydom, kas turi būti treneris. Aš žinau, jei mane kviečia, aš turiu būti žaidėjas. Turiu atlikti savo darbą. O ten bus tas treneris, man visai nebuvo svarbu. Aš sakau, aš Vokietijoje mesdavau vidutiniškai ten 3 sezonai, ten po 303 taškai ar kiek, kaip, nes tada sakydavo man Vokietijoje, tu kai Jordanas, nes Jordano tas būdavo sezonas, tada jis NBA tiek taškų. Ir gerai, nu, pakvietė į Madrido Realą, nu, aš prie Clifford'o Luiko dar
Aišku, žaidim laisviau, paskui jo Želko Bratovis, kuris visus jau pastatė į tą ilgą, neįdomų, sakykime, bet pergalingą žaidimą ir viskas buvo, mes turėjom Džorlauską ir Arvydą Sabonį ir viskas buvo duodam jiem. Jei mes davo vienas įmetą 30 taškų, kitas ten 25, kitas sunkvės taip ir mes laimėm, o mes ten tie tokie iš tos šono, ten mes davom po tos kelis kartų, nu, tai ten mano tas rezultatyvumas nugrėjo gal į kokią 14 taškų ten po jų, bet aš jau aš kaip, jau negali, bet kokį įmes jau turi, jau meti turi įmes, nes tų šansų tau nėra, bet aš niekada nesakiau, kad Abradovičius blogas treneris, jis tai mato taip žaidimą pastatė ir niekad negalvojau, o Abradovičius tai buvo toks treneris, kuris mane net išvarė iš treniruotės, nors mes bendra amžiai, bendra minčiai ir žaidėm vienas prieš kitą ir tam Seulo olimpiado ir mes tą viską žinom, bet buvo toks momentas, kada jis mane išvarė iš treniruotės, bet aš vakare atėjau, atsiprašiau jo, kad jis netaip mane suprato, mes įsiaiškinom ir toliau viskas vyko. Ne, nu, padarė kažkokią kombinaciją, kad Arvidui paduot kamulį ir aš tą bandžiau paduot, aš taip primečiau, kad greičiausiai nepaduosiu ir nepadaviau, o turėjau, ten yra taip, Arvidas ten, tu kamulys turi ten, negali būti tų opšinų, kai dabar, jeigu ne čia, ten, viskas ėjo pagal taisyklės, reiškia, tu statai užtvarą, Arvidas turi atsidengti, aš turiu paduoti ir viskas taip, kai šachmatuose vaikšto. Nu ir aš toks sudvėjojau, kad prarasiu, nepadaviau. Tada jis sustabdė. Bet jis sustabdė treniruotę ir sako, aš tau pasakiau, kamuolį paduodi ten. Na ir vėl tą kombinaciją darom ir Arvidas tik sukosi, aš atsimenu. Ir aš toks galvoju, jis apsisuks ir aš tokį, kai leidau pasą ir jisai apsisuko, bet jis nesureagavo, nes aš per anksti padaviau ir bijojau prarasti, nes jau visi žino tą kombinaciją, jį gina. Ir tas kamuolys jau tada nuėjo ir tada Obradovičius sako, lauk, jis galvojo, kad aš tyčia taip. Tokį pasą daviau. Ir tada aš į vakarinę treniruotę atėjau, aš sakau, Želko, čia tikrai nebuvo, jis galvojo, kad aš taip maištauju. Sakau, nebuvo tikrai jos maištas, aš paprasčiausiai galvojau, jis apsisuks ir tada man tas pasas praeis. Išsiaiškinom ir viskas gerai, nu ir jis leido toliau treniruotis, bet aš niekad nesakiau, kad jis blogas treneris, dabar mane pakeiskit, iškeiskit į kitą klubą, čia man tas treneris netinka, jis žaisti neduoda, tokių nėra, jis griežtas. O aišku, griežtas Želko būdavo, labai griežtas. Dabar jis jau toks ramesnis, bet tais laikais jis dar tik buvo toks kylantis, tai labai griežtas. Na, bet aš sakau, dabar aišku, tu turi taikytis su žaidėjais, nes jie turi, jau pirmas tas buvo, sakykime, Lietuvos, tu jai nori surinkti visų pirma, reikia surinkti Lietuvos rinktinę, kas man jau yra, ne. Tai už Lietuvą žaisti yra garbė. Bet ten prasideda, aš pavargęs, man ten skauda, o neskauda, aš turiu su šeima, ne su šeima. Na, čia jau dabar, dabartinis gyvenimas, ne. Aš prisimenu Timinską, tokį atsimenat. Tai žinoma. Kai mes į avansų paėmėm į Europos čempionatą žaisti Graikijoje, kai buvom antri. Ir paskiau po kažkiek metų, čia jis jau toks tapo kaip ir žaidėjas, jis neatvažiavo rinktinę, nes vasarą su žmona jiems Amerikoje reiks nešti baldus. Aš tada iš viskai tau, aš nesuprantu, apie ką yra ta. Nu ir jis taip daugiau ir neatvažiavo, jis dar jis gyvas ar ne, aš net nežinau, gyvas. Kaip išvažiavo ir išvažiavo. Tai jo, aš tada galvoju, nu čia dabar irgi, aš galėsiu vasarą, aš negalėsiu, kada tas, nu, aš tada kažkada esu pasakęs jai, negalit, kas dar kai jaunimo rinktinės ten treniravom ir su Ramūnu Butautu važiavom į pasaulio čempionatą, tai ten irgi, ten Kleiza ruošiasi NBA, ten visi, nu sakau, nu jas negali, nu mes negalim jį dabar eit visi gult prašyt, kad atvažiuok, nu žaisim su kuo yra. Ir mano tokie principai, nu mes negalim ateit, gal tu ateisi, gal neateisi, tu atėjai į rinktinę, viskas, tu priklausai Lietuvai. Lietuva tau visą tą davė, ką tu turi dabar, kaip tu dar gali mąstyti, žaisiu, nežaisiu. Treneris man tas tinka, tas, rezultatų nėra, bet mums su treneriu gera atmosfera. Tai aš nežinau, ką kuriam, grįšiu prie sporto mokyklų. Jeigu mes kuriam, reiškia, ant vaiko negali kažko pasakyti, paspausti ar ko padaryti, pastatyti į kampą, kai sakau, nes tų vaikų yra iš tų ir vienokių šeimų, ir kitokių šeimų. Dar sakyčiau, gal iš tų blogesnių šeimų yra geriau, nes jie žino tą muštrą ir žino, kad jeigu kas gal bus, bet iš tų, kur dabar yra, sakykime,
tų jau vadinamų gerų jau šeimų, taigi ten tam vaikučiui negali nieko pasakyti, nes vaikutis mano teisus, aš tai savo vaikus visą gyvenimą mokinau taip, jeigu smėlio dėžiai susimušė ar kas nors ten susipyko, kas yra normalu tarp vaikų, tai aš visada baru savo vaiką, nes nesakau, kad tavo vaikas mano vaikui ten kažką padarė, ne? Dabargi yra kitaip, mano teisus, jūsų neteisus, tai dabar jeigu mes tokie prieinam prie Lietuvos rinkti, aš tai skaitau, kad čia yra karas. Tik tai taikos metu karas, tai yra tarp šalių, kažkaip savo šalį, tu turi nugalėti kitą šalį ir visą laimę, kad ten nesuginkluo, ne? Tai jūs įsivaizduokit, jeigu mes esam už Lietuvą kariai ir dabar renkamės, ne, tas Tutkus mums generolas negerai, mums reikia to Petrausko, jisai geriau, ne? Nu, manau, kad čia ne, aš to nesuprantu. Ir aš atvirai kalbu, ne, nežinau, kad jeigu man pasiūlytų ir jeigu aš sutikčiau, tai aš padaryčiau tokią tvarką, kad mes bent jau žinotume, jeigu nelaimėsim, nelaimėjom, tai bet jau darėm viską, man to reikia. O jeigu mes čia žiūrim santykių, tai aš aišku netinku, tai taip turbūt va, jūsų tą klausimą ir atsakiau, tai Lietuvoje aš netikau. Kaip žaidėjas dar tikau, o kaip jau kai treneris, ne. O kaip jūs vertinat pastarųjų metų Lietuvos rinktinės rezultatus? Vidutiniškai, gerai ar prastai? Na, sakiau jau čia ne kartą, sakykim, man visai neblogai atrodė, kaip žaidė su Adomaičio rinktinė. Bet, sakykim, tų rezultatų nebuvo. Bet kai pasielgė paskui Adomaitis, tai aš aplamai galvoju, kad tai ne vyriška. Kai paliko tą rinktinę, mes pradom olimpiadą, viską. Nu, dar dirbt, tu turi tą kontraktą, tu negali. Man nepatinka, man nepasikė, aš išeinu. Tu negali to padaryti, tai va, pasakoj, turim tokį rezultatą. Išgyvenot, kad nepatekom į olimpines žaidynės? Tai aišku, nu, tai žiūrėjau visas rungtynės, kai žaidė kiti, tik savų nemačiau. Tai, matot, aš truputėlį kitaip. Man teko, kaip ir eiliai mūsų tų, sakykime, mano kartos žaidėjų, mums teko kurti krepšinį nuo 90 metų. Pilna to žodžio prasme. Federacija neturėjo nei kapeikos. Mesgi patys darėm, atsimendat, ir tas maikutės. Ir pardavinėjom iš tų rinkom pinigus ir į federaciją. Mes važinėjom prieš Barcelonos olimpiadą, prieš atrankinį dar, per tas Naikus, Adidas, Rybokus. Darėm tos kontraktus ne tik savo. Savo mes ir taip jau turėjom pasidarę, turėjom savo klubus, mums ten nebuvo. Už savo, sakykim, taip, kas už savo pinigus suskridom, už savo pinigus dėjom, kad galėtume pravesti stovyklas, nes buvo tokia situacija Lietuvoje po nepriklausomybės priėmimo, kad sportui nebuvo pinigų. Ir va tą nuo nulio mes kūrėm visą tą reikalą. Ir pasirašėm, atsimenu, tada nėjom su Ryboku, nepasirašėm, pasirašėm su Adidas, kadangi išmušėm taip, kad Adidas rengs 15 mūsų Lietuvos rinktinių visus vaikus, visos kuri žais, nes mes save taip apsirengt galėjom Lietuvos rinktinę. Bet mes nėjom su to Ryboku, kurie davė tik mumą, ne? Nėjom su Naiku, kurie davė mum. Mes jom su tais, kad ir tuos, nu va, ten, Marčiulionis, Sabas, ten, Homkė, va, viską tą darėm. Jeigu pamenat, Melija čia pas mumi buvo ant kūno, jie davė mum 200 tūkstančių, reiškia, komandai. Tais laikais nemaži pinigai, bet jie atsidarė tą Meliją, tai yra mažas kurortėlis, reiškia, prie Maroko sienos, Ispanijos kurortas. Mhm. Tai mes po olimpiados Homičiu turėjom savaitę ten treniruot kokį 100 vaikų už tai. Ir mes juos atliekom, jie davė, nu mes, kaip sakyt, visą tą kūrėm ir aš dabar kaip matau tos... Dar važiavot atidirbinėt, paskui papildomai važiavom, ten, užrėmimą į tą, ten, 50 laipsnių karštis palapiniai gyventi reikėjo, nu ir ką, ir darėm, nu o ką darysi, nes buvom įsipareigoję. Bet tai aš todėl, aš į Lietuvą žiūriu taip, aš, sakykim, į tą departamentą, aš galėjau dažais krepšiniai grįžau dirbti, nes galvojau, kad kažką turiu duoti dar ir gražinti tai pačiai Lietuvai. Tai, na, ten padirbau, nežinau, kiek ta graža, nors dabar susitinku visus dar, taip kaip ir sako, prie jūsų buvo gerai dirbti, nes jūs buvo sąžiningas, visi tų pinigų trūko, bet visiems buvo aiškumai, ten nebuvo kokių užkulisinių jokių, sakykim, tų reikalų, kur ir dabar aš galiu vienodai kalbėti su prezidentu, vienodai kalbėti su, sakykim, su sargu, ne, kuri irgi profesija yra, reiškia, labai garbinga, nes aš nesu jokiose schemose,
nesu jokiuose atkatuose ir mane niekas nepririšo, aš kaip sakau, nuo priklausomybės turbūt vienintelis esu, kur esu laisvas žmogus, kur galiu daryti, ką noriu, bet kai jie nedirbt, tai jie nedirbt, tai jeigu atrinkti neturėt, tai reikia labai to atsakingumo žaidėjo, ašgi suprantu, ten visiems yra sunku po sezono ateiti, žaisti, taigi viską tą patys ir mes darydavom. Ir tas turbūt Dončičius taip darė, ar ne? Ne, ir kažkaip jis ne, jam nereikėjo tų poilsių. Ir atsimenu, kažkada dar serbų Ivkovičius yra pasakęs, kad sako, aš tikiuosi, kad serbai jau persirgo. Čia, sakykime, buvo prieš 15 metų tą ligą nesupratimą, kad uždirbti pinigai klube ir graža žaisti už tėvynę sakau, nes kaip už tėvynę, ne, tai yra skirtingi dalykai. Nes aš atsimenu, kažkas ten neatvažiavo, nesakė, dar savaitę pailsės, tai sakė, nereikia rinkti, ne, nevažiuok, tu ilsiekis jau, tavęs, nereikia tave. Koks turėtų būti honoraras Lietuvos rinktinės treneriui? Ar turi uždirbti, nes jūsų ideologija irgi tokia jau labai, labai už tėvynę, bet gal jisai turėtų gauti honorarą? Aš manau, aplamai, mokytojas, treneris turėtų uždirbti pinigų, nes tai yra auklėjamasis darbas. Vėlgi, jeigu grįšim prie dabar to sporto mokyklo, ne? Tai, labai įdomu. Žinot, kiek uždirba treneris? Vaikų. Leiskit spėsiu, kokį 1200? 500. 500. 500 eurų. Pensija kokia, žinot, yra? 370, ne, 400. Tai jūs pagalvojat, kas gali eit dirbti treneriais ir ką daryti. Aš žinau, irgi Kaune sporto mokyklos daugelis trenerių yra, tik nedaugelis, kur dirba treneriais ir kažką, o kiti dar turi darbą, dar turi darbą. Kur jūs matėt šalį, kur tu dirbi ir dar keturis darbus tau? Ne, aš turiu omeny tose šalyse, kur aš gyvenau, aš taip ne... Nemačiau. Tai čia yra treneris, čia yra mokytojas, kuris nuo 7 metų vaikus auklės, ne, ir jo toks yra apmokamas darbas. Ne. Na, aš galvoju, tie laipteliai kyla, paskui tu tampi jau ten kažkas, kadangi tu tapai, tai tie ir tavo tie vardai jau auga, ir tavo CV, ir tu tada dar uždirbi. Ne. Nu, aš galvoju, o žinot, kiek kai samdo futbolo rinktinės Europos, trenerius, kiek jie moka pinigų. Nu, nu, tikrai daugiau. Nu, milijonai eina, ne? Nes čia tau yra rinktinė. Iš tiesų, tai rinktinės treneris, tai turėtų, na, uždirbti, kad... Aš nežinau dabar net, čia va toks klausimas. Europos futbolo čempionate, man atrodo, buvo gal net ir Čerčesovas, gal 3 milijonai, na, 2 milijonai na. Eurų buvo, jo, ir tokie va. Na, tai čia dar vietinis, bet jie, kai skaudu, okay, pasisamdo dar italų kokių, ne, tai to taip yra. Nu, aš dėl tų, žinau, dar, man dar ir tas atlyginimas gal net ir nebūtų aktualu. Bet va čia va ir klausiu, ne per, bet vis tiek, patį principą. Nes ne, tai mes dar žiūrėkim, Rimas ką... Rimas Kurtinaitis, Chimki uždirbo ten begalę milijonų, tai aišku jam, bet va... Nu tai, kai Gavydovas Vainauskas sakė, uždirbo, ateik dabar pas mane patreniruoti Lietuvos ryto, nes jau pinigų turi. O mes jų neturim, ateik patreniruoti. Tai čia irgi taip, ne, ateik patreniruoti, nes jau tu turi, ne? Tai va. Ne, tai, žinot, yra galimybė, sakykime, šalies, bet šalis dabar mūsų tos galimybės tokios didelės, kad jie paima, mūsų valstybė paima 2 milijardus tą iš Europos tų fondų lėšų ir die, kai paklausė, kur juos dėsit, jie dar net nežino, kur dės. Bet vat, tie žmonės vat, neuždirba, bet kur nors bus dar projektas ten tos tvoros ar kokio velnio, kur ten gerai kažkas paskaičiavo, kad kiek kainuoja viela ir kiek yra kilometrų, tai suskaičiavo milijoną, o sakė, bus 88 milijonai, o treneris uždirba 500, tai, o jau nekalbu apie pensininką. Tai jau čia tie klausimai, nu aišku, ta federacijos mūsų irgi tos galimybės, nu jie ten negali turbūt tų pinigų mokėti. Aš net nežinau, kiek uždirba treneris. Tik skaičiau Jono Kazlausko, reiškia interviu, kad sakė, būdamas rinktinės trenerių pinigų, tu neuždirbsi. Taip. Ir tada, jeigu mes pradedam kalbėti, čia kai yra tokių nuomonių, ar turi Lietuvos rinktinės treneris būti, reiškia, ir klubą treniruoti, ar tik būt, tada iš vis tas klausimas nevykęs, nes jeigu tu mokėti negali ir dar nori, kad treneris nedirbtų klube, ne, kokiam, tai tada iš vis jau netinka.
O jeigu dirbi klube ir sakykime, treniruoji rinktinę, aš taip negalėčiau. Šarūnas Jasikevičius sakė, taip negalėtų, skaičiau, nes turi atsiduot 100%. Ne kartą esu sakęs, kad jeigu tuo pačiu metu vairuoji mašiną ir užsiiminėjai seksą ir čia, reiškia, tu viską atlieki ne iki galo, tai čia taip ir kaip tu dabar. Turėtų būti, kad treneris treniruoja rinktinę, gauna gerą atlyginimą, jisai, aišku, turi sekti, aš, pavyzdžiui, neįsivaizduoju, jeigu aš treniruoju klubą, o man reikia sekti, kaip mano žaidėjai visą sezoną, kurie bus potencialūs rinktinės žaidėjai, kaip jie žaidžia kitose, tai kada aš treniruoju savo klubą. Arba aš treniruoju savo klubą, ar čia jau blogai darau, arba čia klubaigi nenori, kad treneriai treniruotų rinktinių, nes jie nori, kad pas tave dirbtų 100%. Jeigu visą tą supranta, tuos visus. Čia klausimas labai toks. Tai, bet aš galvoju, gal jums reiktų užduoti tą klausimą federacijos prezidentui. Kiek jie gali mokėti treneriai pinigų. Aš taip įsivaizduoju, kad 200 tūkstančių euro čia būtų geras atlyginimas treneriui. Manau geras, nes vienu metu rusai mokėdavo daugiau, bet toks atlyginimas, tai čia aš manau, pagal tuos krepšinio matus, gal viskas čia būtų gerai. Įdomi detalė, jūs buvot kviečiamas treniruoti Rusijos rinktinę ir atsisakėte, ar ne? Atsisakiau. Ir ten turbūt ir buvo kalbama apie honorarą, ar ne? Ne, lygi to mes nedaėjom, bet ten būtų daliau kalba, bet aš taip pat pasakiau, kaip ir Lietuvoje eilę metų sakiau, kad aš turiu klubą, aš negalėsiu dirbti ir čia, ir čia. Ir aišku, gal ta perspektyva ten būtų tokia didesnė, ten tų pinigų gaut šansų yra kur kas daugiau, bet argi dėl pinigų viską darai gyventi. Yra ir idėja, aš kažkaip vis tiek, čia jau ne klubas, todėl aš prašyčiau, kaip va, tų žmonių, kurie smerkia, kad žaidėjas išvyko kažkur, jisgi neišvyko žaisti už kitą šalį, jis išvyko žaisti už kitą klubą, čia yra labai skirtingi dalykai. Ir reikia gerbti tą pasirinkimą, džiaugtis, kad tokį mes išugdėjom žmogų, kurį kviečia CSKA, daleiskime, ne jeigu Grigonio atveju. Tai čia tik tai garbė ir šlovė Lietuvai, kad ta žaidėja žaidė. Gal sakyčiau, rusai gal labiau būtų užpykę ant Lietuvos, sakytų, neimam lietuvių, ne? Bet jie neužpykę, ko mes ani užpykę, kad jie nori duoti tam žmogui pinigų, jis jų parveš ir čia Lietuvoje išleis, ko jie čia to užpykę. Kaip jūs vertinat, esat atviras žmogus, tai galima išgirsti jūsų įvertinimą jau praėjusios krepšinio federacijos, kuri užėmė dvi kadencijas, darbą ir nuveiktus rezultatus, kas buvo gero jūsų akimis ir kas buvo blogo, ką reikėtų taisyti naujai. Na, aš galvoju, kad reiktų vėl grįžti, kaip buvo prieš kažkiek metų prie trenerių paskyrimo, reiškia rinktinių trenerių paskyrimo jaunimo rinktinių. Nes aš dabar net nežinau, kokiu principu kas paskiria. Net neįsivaizduoju, būdavo taip, žaidžia, daleiskim, 16 metų amžiaus grupė žaidžia Lietuvos čempionatą, ne? Tai būdavo nesvarbu, ar mažeikietis, ar klaipėdietis, ar palangiškiai, kas laimėjo, ar kauniečiai, ne? Tas lieka rinktinės treneriu ir gali pasistiprinti, jeigu jis skaito, kad jam reikia žaisti Europos tam čempionato jaunimo, ne? Gali pasiimti iš tų kitų rinktinių tų žaidėjų, bet tas treneris lieka, nes jis čempionas, jis nusipelnė, ne? Dabar pas mumi, vat aš stebėjau, sakykim, Zagrys Virgis laimėjo su Klaipėda 16 mečių čempionatą ir aš buvau pažiūrėti, čia vyko oranžiniam, reiškia, apžaidė žalgiriečius, apžaidė turbūt 20 taškų. Čia dabar galvoju, čia žalgiriečiai ir kaip vadinasi ta komanda, nu kauniečius, ne? Ir finale vilniečius apžaidė, kitam pusfinalį žaidė dvi Vilniaus komandos ir finale apžaidė vilniečius, ne? Ir tapo čempionais. Dabar aš ten mačiau tris tokius berniukus, aišku, aš ten nežiau, kurie tikrai žaidė efektyviai ir tokie ir geri metikai, kai visada iš Klaipėdos. Ir sakyčiau, ne tik metikai, bet tie, kai jos ten būdavo sunkiau, jie ten nusipasuoja tą kamulį, aš taip galvoju, blemba, geri berniukai. Tokie ir aš toks sakyčiau, atitinka šio laikinį tokį stilių žaidimą. Na ir tada aš po kažkiek laiko skambinu Virgiui tam Zakriui, ten pasveikinau aš jį su tą pergalę ir viskas, sakau, nu tai ką, dabar turbūt tave paskirs treneriu.
Sako, ne, jau paskyrė kitus, bet sako, man tai nesvarbu, sako, aš užsiėmęs turiu ten savo ten verslų, viskas, sako, kažkokių aš ambicijų gyvenime ten daug nenoriu, bet sako, man gaila, kad tik iš mano rinktinės tik du paėmė į rinktinę. Iš čempionų tik du, ne? Aha. Na gerai, paėmėt, dabar nuvažiuoja, aišku, nelaimė nieko, ne? Tai tada toks klausimas, tai yra tokio gal net ne vienas klausimas, vienas. Kaip tam trenerių iš periferijos, sakysim, iš Mažeikių, Prienų ar dar kur, jeigu tu neturi kažkokių ar ten tų pažinčių, kaip jam pradėti treniruoti, nes aš skaitau, kad nėra jokio skirtumo, kur gali treneris baigęs, sakykim, universitetą dabar, jaunas treneris važiuotų dirbti į Mažeikius ir ten nuo tų vaikų susirinktų, išaugintų ir jisai 18 metų būtų čempionas, jis būtų treneris, jį pamatytų Europoje, jis gal būtų žingsnis, gal jis būtų rinktinės treneris. Kaip tam treneriui iš tos periferijos prasimušti į tas aukštumas, jeigu jį iškart nugesina, nes čia yra kažkokie žmonės, kurie nusprendžia, kas bus treneriai. O to šito aš nesuprantu. Tai va šitą, aš galvočiau, reiktų atstatyti tą, kas laimi. Tai būdavo visą laiką, tai jau paskutiniais metais. Ir tie rezultatai būdavo tada. Dabar aš tu jau nematau irgi jaunimo rinktinių. Tai va šičia aš galvoju, čia reiktų koreguoti, nes dabar kiek aš ten pasidomėjau, tai kažkokie susirinkę žmonės paskiria kažkos, kai komitetas ten, jie nusprendžia, kas bus treneris, kas bus žaidėjai, tai aš to nelabai galvočiau, šičia reiktų atlaisvyti, nereikia, šitoj vietoj to mokslo nereikia jau ten tų. Reikia paprastai, va, kas stipresnis tuo metu, o ten prasideda tos kalbos. Jo, bet šitie dabar perspektyvesni, jie paskui gal kažkas bus. Ne, o tai kaip tiem berniukam dabar iš Klaipėdos, aš tikrai dėl jų perjaunu, kaip jiem, ką jie turi sakyti, nes ten viens iš jų gal 24 taškai, vidurkis ar kas. Kaip jis gali dabar ateiti treneriui ir sakyti, kodėl mane nepaima į rinktinę, man kiek reikia 60 taškų mesti ar ką daryti. Jisgi nesupranta, kad... Nes toks paaiškinimas buvo, man dar nenoriu pavardžių minėti, bet paaiškino, jie anksčiau subrendė. Tai gerai, nu, tai ir statykis subrendęs, paleisk į Europoje ir jis tau parveš tą kažką. Ne, bet mes paimėjom tų jaunesnių, kurie ten daleiskim iš Kauno ir jie jau ten, manau, nerimtai čia visas tie dalykai, tuos dalykus reikia keisti. Na, kaip rezultatai? Nu, rezultatai, tai matom man. Aš manau, kad visos rinktinės, dar senai sakiau, visos rinktinės Lietuvos visos. Reiškia, ir tos vietos negali būti planuoti. Mes planuojam nuo 8 iki 12 vietų. Ten viskas yra nesąmonė. Reiškia, trečia vieta yra gerai, antra vieta yra labai gerai, pirma vieta puiku. Ketvirta vieta, sakykime, gerai, ane? Nes tu kovoji dėl medalio. Tai visi planai. Lietuvoj, kadangi mes Lietuva yra krepšinio šalis, turi ir būti. Visi užplanavimai visom rinktinėm būti ketvirtį. Viskas, daugiau nematau jokių kelių. Nematau tų tokių vadinamų rusiškai atmazonų. Čia bum taip, čia naip, čia tas, čia ne tas. Toks yra paprastas planavimas. Tada tie patys žaidėjai žinos. Pagalvokit, žaidėjas pasiskaito laikraštį. Rinktiniai užplanuota 8 vieta. Dar svarbiausia, man patinka, kai viskas pasibaigė ir kaip rinktinės įvertina. Nemačiau, kad įvertintų blogai. Reiškia, pasiekimai buvo geri. O ten tu 12, 11, 7 ar koks. Reiškia, viskas gerai. Nu, manau, tas nėra gerai. Pats rinktinės žaidimas, pralaimėjom slovėnam, tas lemiamas rungtynes. Ką mes darėm blogai, ar mes galėjom laimėti, vat jūsų akimis? Ne, nu, sakyčiau, mes buvom tokie pradininkai, kurie nežinojom, ką darys su Dončičiu. Paskui jau po mūsų jau kažkas jau sužinojo, aišku, Dončičius irgi sėdo. Na, manau, kad negalėjom tuo metu mes laimėti, aš net nežinau, aš supratau, kad aš matau rinktinės tą potencialą, bet aš net nesuprantu, ar tai buvo ta per didelė atsakomybė, ar kas, kad mes taip kažkaip toks atrodytų, kad žaidėm gal kokie 50% savo galimybių. Tas gal toks, kaip sakyčiau, bet tu ir esi tas sportininkas, profesionalas, kuriam tas spaudimas neturi tave veikti. Jisai gali veikti tą, sakykime, nepatyrusį žaidėją, pas mane įlėgė tų patyrusių buvo žaidėjų. Vienu žodžiu, nesuvaldėm Dončičiau vienareikšmiai. Na,
kita vertus, sakyčiau, kad ta Slovenijos rinktinė tokia buvo, tokia stipri, jinai gerai rodė ir olimpiadai. Išsivedus karinį. Gal taip, galėčiau gal taip pasakyti, šiuo metu Slovenijos rinktinė buvo stipresnė negu mes. Ir jie pelningai papuolė, bet čia ne mūsų vienų turbūt problema, nes mes matom serbus, horvatus, jie, kuris graikus, visur ta. Manau, kad čia tas sistemos, tas toksai truputėlį tos atrankos, taip viskas susibalabūt, ne visiškai teisingai viskas yra. Jonas Valančiūnas ir Domantas Sabonis, vis dabar turim dvi superžvaigždės NBA, abudu vidurio polėjai Lietuvos rinktinėje, bandoma ten surasti jiem vietos. Jūs matot jiem galimybę žaisti abiem vienu metu aikštėje, ar vis dėlto geriau paimti ir tada daryti tokį nepopuliarų sprendimą, kai tave tikrai teis, sakys, tu ką, vieną po vieną leidi ir kokia jūsų nuomonė yra? Nes man atrodo, kad kiekvienas treneris ir Dainius Adomaitis ir Darius Maskoliūnas bandė turėdamas tuos du super žaidėjus, juos vis tiek sutalpinti kažkaip tai vieno aikštėje. Sunku spręsti vėlgi. Domą aš matau tik tai per televizorių, kai žaidžia NBA. Labai geras žaidėjas, man labai patinka. Turi tėčio savo rankas, turi mąstymą, tėčių greitį, mąstymo greitį svarbiausia. Na ir aišku, kūna, jisai profesionalas, aš žinau, kaip jisai ruošiasi ir vasarą, ir jis ten neleidžia savo nieko, 11 nagult, valgo tas salotas, viskas ten su juo tvarkoj. Kaip jis, kaip žaidėjas, tu gali jį pačiupinėti, vėlgi, sakau, treniruočių metu, kokio jis ten yra, bet šito, sakykime, šanso praktiškai dabar treneriai rinktinės nebeturi, nes tu jis atvažiavo kiek savaitę laiko ten ir turi žaisti, jau kaip eis, taip eis. Nu, Joną gerai pažįstu, man labai patinka, kaip jis žaidžia, labai, sakykime, sutvirtėjęs, nu, konkretiai jėga polime, gal, sakykime, truputėlį, gal yra toj gynyboj problemų, kaip minėjau, išsikeitų su mažu, bet aišku, galima kompensuoti, kaip ir darė ispanai, iš karto spaudžiasi, kad to prasiveržimo nebūtų ten, sakykime, to, na, daleiskim, Dončičių dabar įman, ne. Na, kaip juos abudu naudoti, tai sakau, reiktų pažiūrėti, aš mėgstu naudoti du centrus, aš turėjau, dabar galvoju, kaip Chimkose turėjau tą Mikį ir turėjau, kur žaisdavau, reiškia, su vienu vieną kėlinį penktu, antrą kėlinį ten daleiskim penktu, o ketvirtą kėlinį aš juos statydavau abudu, bet jie abudu yra mobilus, tai galima tą daryti, bet aš nežinau dabar kaip, sunku pasakyti. Čia kaip, gerai yra pasakęs Šarūnas Jasikevičius apie, reiškia, trenerio darbą, ką dabar irgi pasakysiu, tinka, daleiskim, ar žmonių tos pastabos, ar verta žaisti dviem centrais ar ne. Tai Šarūnas yra pasakęs taip, kai tu turi gerą komandą ir tu pralaimi, reiškia, tada jie sako, tu užspaudėjai žaidėjus, nes tu turi gerus žaidėjus ir jie, reiškia, negali pasireikšti. Tada, sako, tu leidi jiem biškį laisvės ir vis tiek pralaimi. Tada, sako, treneris nevaldo žvaigždžių. Ane? Vienu žodžiu, vienintelis yra atvejis, būt geram, tai laimėt. Kokiu stiliu. Dabar irgi. Dabar, jeigu tu žaisi po vieną, visi sakys, kodėl nežaidėsi su dviem, ne? Būtų laimėjęs, sakyti, o čia tai sprendimas žaidėsi abiem. Vienu žodžiu, reikia laimėti. O ar gerai, ir epizodiškai galima, aš ilgai gal nereikia, bet epizodiškai galima. Tik tai galiu pasakyti, kur tas yra pranašumas. Reiškia, jeigu tu turi gynyboj tuos du bokštus pas save, tai tu turi labai gerą šansą atkovot kamuolius, jie labai abudu gerai kovotojai ir gali tada greitai bėgti į priekį, ko pasigėdome iš mūsų rinktinės, nu bent aš jau pasigėdau to tokio greičio, nu aš mėgstu tokį greitesnį žaidį. O šiaip ir tam polime per abudu gali versti. Nors turėjom problemų. Aš taip badau, kad paprasčiausiai trūko laiko pasiruošti. Ar mes nepramiegam to momento, nes mes jau kiek, 6 metai, taip, metus vienus išmeskite, tenai nevyko čempionatai ir taip toliau, bet sausra, bet kokiu atveju faktas lieka faktu, kad ilgiausia be apdovanojimų. Bet, kai pasižiūri, kas yra daroma, tai tarkim, aš gal toliau esu nuo to krepšinio, aš nežinau, ar kažkas tai yra daroma. Nu, užauks, nu, sužais, nu, to. Nu, tai va, aš ar tai yra tokia reakcija? Ne, nu, tai aš sakiau, dabar grįžim prie tų sporto mokyklų, kaip mes ugdysim.
jeigu ta jau tendencija viso to gyvenimo mūsų tokia vakarietiška, negali visi mes tolerantiški vienas kito žaisti. Jeigu tu pasakai, kad tu negerai padarei, reiškia, tave išvarė iš darbo, ne? Taip. Arba nepriima darbą, va, kai sakėt, kodėl nedirbu treneriu. Tai gerai, nu, ne visi gali tą padaryti, visi stengiasi, viskas yra surišta, bet aš manau, kad kažkada išskaičiau tokią mintį, jeigu tu nori padėti narkomanui ar tam alkoholikui, tai visų pirma tas alkoholikas turi prisipažinti, kad jis nueit į tą anoniminių ar ten narkomanų tą kažkokį grupę, ne, tada jam gali padėti, bet kai tai sako, kad ne, man viskas čia gerai, tai tu jam nepadėsi, tai va, aš galvočiau taip, objektyviai įsivertinti, kaip įsivaizduoju federacijos darbą. Objektyviai įsivertinti, niekada dar negirdėjau per 30 metų, kad pasakytų, blogas rezultatas, kažką darysim, nu, jau būtų gerai pasakysim, darysim tą ir tą, bet jau kažką, gerai, viskas gerai, nu, negerai, viskas. Ir dar man, žinau, toks labai patiko, ką mes norim, sakykime, iš federacijos ar ko, ar iš kitų sričių, jeigu po tų rungtynių, kai nepapuolėjome olimpiadą, sakykime, pirmą kartą istorijoje, atėjo šalies prezidentas ir sakė, bus dar tų pergalių. Ir visi, nu bus, tai visi varom namo. Aš nežinau, bet jums tinka va tokia reakcija? Man tai ne, tai sakau, bet užtat aš niekam netinku. Bet man netinka tokie dalykai. Jūs pasakėte apie tą statulėlę ir Sandrą Bullock. O kada buvo tas momentas, kai jūs tikrai vat, nuoširdžiai labai norėjot vadovauti Lietuvos krepšinio rinktiniai ir tam buvo nelengva? Ne, aš buvau toks pasiruošęs, nors aš žinojau tas tendencijas. Visa bėda, kad netgi ne dėl to, kas yra treneris, bet kaip tie treneriai renkami, va šitas man yra. Ir sakykim, buvau, kada, sakykim, man irgi būnant Ramūno Butauto, reiškia, padėjėjų, mes patyrėm fesko, sakykim, Lenkijoje Europos čempionate po ketvirtos vietos olimpinėse žaidynėse, kur Ramūnas Butautas norėjo atsistatydinti po Pekino olimpiados užėmęs ketvirtą vietą. Va, jisai suprato, kad ketvirtą vietą negerai. Kur dabar jau mes sakom, kad jau viskas gerai. Nes dar girdėjau, džiaugitės, kad iš vis atvažiavom į rinktinę. Kažkada buvo, čia kažkas papriekaištavo, kad tų vietų nėra, tai buvo žaidėjų vienas kažkas taip, džiaugitės, kad iš vis mes dar atvažiuojam. Nu, tai čia gerai jau, tegu liegas tuo žaidėjų. Jo, ir tada čia Ramūnas po Lenkijos, jisai jau kaip ir atsistatydino. Ir tada reikia tų kandidatūras galima kelt, nekelt. Aš dar treniruoju rytą. Kažkaip su Gedvydu pakalbėjom, sako, gal išstatyti savo irgi tą kandidatūrą. Na, toks buvau, kaip dvejojau, bet Gedvydas tarp kitko daug gyvenime tokių gerų momentų, pastabų, labai, sakyčiau, protingas žmogus, jis toks yra gerų patarimų davęs. Na, aš bandžiau išstatyti, bet pas mane, kažkaip nežinau, iš ko ne pas mane, bet Garastui su manim kažkokį konfliktą įvyko. Vienu žodžiu, Garastas sudėlėjo visus. Galiu papasakoti tikrai tą tokį atvejį, galiu, jo, įsidėliojo taip, reiškia, kad jie jau pakvietė Kemzūrą dirbti, o dar daro rinkimus, bet jau mes žinot kaip, policija tik nežino, ką mūsų Lietuvoje veikia plėšikai ir kas yra kas, o mes krepšinio pasaulyje viską žinom, kas vyksta ir jie galvoja, čia užsislaptino, jau pakvietė, o rinkimai dar bus ten už savaitės, bet jau su Kemzūra sutart. Nu ir tada sako, įdomumo dėliai, statyk savo kandidatūrą, pažiūrėsim, kaip tas viskas bus. Sakau, ne, nu tai jie išsirinko ką. Atvažiavo, galiu net pavardėm pasakyti, kaip buvo, atvažiavo Kiaušas Vytautas iš Vilniaus. Jo, ir sako, aš tave gal pats stovausiu, tu parašyk pareiškimą, reiškia, kad noriu dalyvauti trenerių rinkimuose, aš nuvešiu į federaciją ir priduosiu. Nu gerai, aš ten parašau tą pareiškimą, jis nuveža, reiškia, priduot, aišku, ten federacijos to prezidento nėra, kas ten Garastas buvo. Ir tada jisai duoda sekretoriui ir sako, va, Kurtinaičius įgaliojo mane. Parašiau raštą, kad įgalioju perduoti tą mano pareiškimą. Reiškia, paduoda sekretoriui, sako, jūs pasirašykit, kad tokį raštą gausit. Jis sako, aš nepasirašysiu. O sako, kodėl jums nepasirašysiu? Nes aš neprivalau pasirašyti. Sako, tai jūs galit pasirašyti, kad aš pristačiau
jūs pasirašot, kad aš pristačiau, jūs jį priimė, čia jį nėra nusikaltimo. Nu, vienu žodžiu, įkalbėjo viską, pasirašė, ne? Ar vyksta, bet mes tokį taip tik tai žaidžiam tą žaidimą, ne? Ar vyksta su to raštu ir tada jau rinkimai vyksta, reiškia, išrinktas Kemzūra, o ten kažkas paklausė, nes man irgi ta valdyba, kur ten vyko tas visas posėdis, ten irgi yra tokių, sakysim, kurie vienoj pusėj, kitoj, bet ten yra eilė žmonių, kur aš ten nei jiems ne draugas, ar draugas, bet jie tokie bent padorų žmonės. Tai jie sako, viens kažkas atsistojo ir klausė, o tai Kurtinaitį, kodėl neišstatėm Kurtinaičio? Jis nepareiškė noro, jis nepadavė pareiškimo. Gerastos žodžiai, gerasto. Ir, nu, ne, tai ne. Ir galiu pratęsti toliau. Ir paskambino, pas Balčiūdą prabilo sąžinėje, jis paskambino 10 vakare, man sakė, Rimai, atsiprašau, už visą šitą farsą, kas čia vyksta, labai atsiprašau. Sakau, ne, Mindaugai, man neskambyk daugiau, aš nenoriu turėti reikalų. Tai aš sakau, esmė yra, galgi ne tas, kas bus treneris, bet kaip tie treneriai skiriami, kaip jie yra renkami, va čia yra problema. Aš sakau, man kas skiria trenerius jaunimo, iki dabar aš iš vis nesuprantu ir kas turi tokią kompetenciją juos skysti. Tai va tokius reikalus reiktų kažkaip paviešyti, kažką pasakyti, pasitart gal. Ir įdomiai gaunasi, tarkim, galbūt galėtų būti alternatyva, Arvydas Sabonis ateina ir tarkim sako, Jonai, Arimai, noriu skirti, einam kartu, paskiri ir kartu prisiema atsakomybę už pasiekiamus rezultatus. Tai nes dabar tarsi ir tos atsakomybės nėra kam prisimti, tarsi visi taip po truputėlį visi katile, žaidėjai, federacija ir taip toliau ir tu, nepavyko, tai nepavyko. Na, aš galiu pasakyti tokį vieną momentą, kur, sakysim, irgi mes kartais ant tų rusų ten užvažiuojam, jie tokie, anokie, ne? Vat, kai dirbau Chimkose ir buvo generalinis menedžeris, buvo Bičkovas, Viktoras Bičkovas. Ir tada mes dalyvavom atrankoj į Eurolygą ir irgi ten tokių komplikuotų klausimų po Europos čempionato, ten suvažiavo pas mane 10 žaidėjų žaidė per Europos rinktinės. Ir po Europos čempionato jie suvažiavo ir mes už 3 dienų žaidėm, dar Lenkus kažkokius ten Sopot, ne, gal ne Sopotą, net nežinau, kažką dar laimėjom ir nuo Nimburgui pralošėm ir nepapuolėm į Eurolygą ir likom Europos taurėj žaisti. Nu ir buvo klausimas, reiškia, ar aš mane palieka net prieš sezoną treneriu ar ne. Ir Budunkovas buvo mūsų pagrindinis sponsoris ir su Bičkovu turėjo tą pokalbį dėl manęs. Ir tada man Bičkovas skambina ir sako, žiūrėk, pasakiau taip, jeigu nelaimėsim Europos taurės, mes su Rimu išeisim abudu, kad mane neatleistų. Ir vaistai pasakė, tada jis prisima atsakomybę, nes jisai skiria prieš, reiškia, mane trenerių, išlaiko, tiki manim ir mes laimėjom tą sezoną. Europos taurė ir viskas kaip ir užgeso, ne? Bet pagalvokit, po kokiu presingu turi visą sezoną būti. Bet man iš kitos pusės žiūri, tai pagalvokit, Bičkovo kokia atsakomybė, jam generėjo, jam yra paprasčiau buvo mane patraukti ir toliau ten sėdėti 100 metų. Jis sako, aš čia yra, sakysim, žmogiškai ir nebijant rizikuoti savo gerbuvį, tu realiai vertini situaciją. Aš galvoju irgi, jeigu mes skiriam, kažkada Tomas Pačėsas neblogai sakė, jeigu federacija paskyrė trenerių ten, sakysim, Adomaitį ir jai nepavyko, jie turi kažkokią atsakomybę sakyti, kodėl nepavyko, nes tada tie argumentai man irgi buvo tokie jokingi, mesgi paprastai žaidėjus irgi žiūri mane kaip žaidė ten, imu, ne, tinka, žaidė ten, netinka, ne. Dabar, kai da klausia žmonių, man sakau, pats tas, reiškia, už kokius nuopelnus paskyrėt tą trenerį dirbti Lietuvos rinktinėj. Nu, sako, jis Lietuvos čempionate užėmė 3 vietą. Tai aš, nu, aišku, jeigu mes taip, tai tada man, nu, bent jau atsakymas jau yra, žinai. Bet esmė yra, tada tu turi kažką, jeigu tu taip, tu išvelgiai į priekį, čia nėra nieko blogo, išvelgiai, bet tavo išvalgos nepavyko, tada sakai, vyrai, aš kaltas, einu namo, mano išvalgos netiko. Nematau tokio. Laidos pabaigoje, treneri, jeigu galima,
pasidalinkite atvirai pasakojimo apie jūsų olimpinį aukso medalį. Nes aš žinau, kad tikrai ta istorija yra unikali, kad jūs buvo pradingęs jūsų olimpinis aukso medalis. Jo, du metus. Du metus. Kaip tai nutiko ir kaip viskas vėliau išsirutuliojo ir kokia dabar situacija? Na, tada paprašė mane, reiškia, aš gal galvoju ir gerai darė federacija tada būnant. Aš dabar galvoju, žinau, kad tikrai dar Balčiūnas buvo, gal jau Arvidas buvo Sabonis, aš net nežinau. Ir paprašė, kunigėlis mane paprašė, sako, ar gali duoti savo medalius, mes vešim čia per Lietuvą, rodysim ten, sakysim, periferijoje visur, ten mažiuose miesteliuose žmonėm. Tokį kaip, sakau, gerai, aš atnešiau tos medalius, tos du savo bronzas olimpinės ir auksinį. Padaviau kažkaip, vis tiek galvoju, oficiali organizacija, kažkoks, aišku, to raštelio kažkokio nepaėmiau. Ir tos medalius rodė, praėjo metai ar kažkiek. Man tik tai tada paskambino dar švyturio direktorius Viršilą, ne? Aha, Viršilas. Viršilas. Ir sako, ateik, atsiimk savo medalius, aš nuvažiuoju pas jį, o pas jį viskas kabinete solidžiai, medaliai seife, iškvietė žmogų, jis atsinešė raštą, sako, va tau gražinu du bronzinius medalius. Sako, mes čia pasiskolinę buvom iš federacijos, pasirašyk, kad tu juos gavai, aš pasirašiau, juos paėmė, sakau, kur auksas. Jis sako, aukso aš neturėjau. Sakau, tai kaip? Man kažkaip kunigėlis sakė, kad... Aš įsivaizduoju. Sako, ne, sako, mes... Ir ponas Viršilas jį žiūrėjo. Ne, tai Viršilas sako, ne, mes va, du paėmėm, du aš gražinu. Sako, viskas gerai, aš tada kunigėliui skambinu. Sakau, kaip čia dabar viskas yra? Sako, mes tau jį gražinom kažkaip man. Aš sakau, nu bleb, aš jau dabar šiaip sam nenoriu prie jūsų prikipt dar nu vieno medalio man to olimpinio. Aš jau, jeigu nėra namė, jo nėra, kaip jūs man gražino, jo nėra, kur jūs gražino. Nu, mes nežinom, pas mumi jo nėra. Nu, o tai kur jis yra? Nežinom. Atidėm. Sakau, davai, ten be bairiukų, kabrytės, sakau, jau sunku iškovot tą olimpinį auksą, bet apginti jį pasirodo dar sunkiau, jau tai, supranti. Na, ir tada... Taip kažkaip viską galvoju, gal reiktų į kokią policiją kreiptis ar kas, gal žinai, ten išlenda per tuos, kur perpardavė, nes dabar jau paskaičiau sidabrinį medalį į Lenkiją pardavė, ar 120 tūkstančių jis ten vis tiek, čia olimpinis auksas, tai ten ir ne tik, kad jau už auksą ten, čia. Na, praeina dar kokį metai, viskas ten, aš taip jau galvoju, ai, tą policiją neduosiu ten. Bus tas čia daug tų žiniasklaida, čia čiupsi tokių nesąmonių, galvoju, nafik, jau kaip nors prakentiesiu. Na ir praeina kokį metai skambutis man kunigėlio ir sako, kirdi, darom va remontą, baldus čia kraustėm, radom tavo medalį. Sakau, gerai, nu, tai jis atvežė iš karto. Bet tai aš taip galvoju vis tiek, nes man yra pasakęs ar Modestas Paulauskas ar kas, kai sakė kažkada dar irgi senai, jo medalius paėmė kažkur, vežiojo ten rodyti, bet senai dar čia tarybiniais laikais ir kai sakė, atvažiuok ten į sporto komitetą ar kur tų medalių atsiimt, sakė, atvažiavau tokia dėžė primesta ten visko, tai sako, savo susiradau, bet tai čia buvo tarybinės vaikais. Sakė, guli viskas toj bendroje katilė, nu blemba. Aš galvoju, vis tiek, va, tai va, grįžtom į įmonę, privačią įmonę, švyturys, ne, kur gerą reklamą švyturiui duodu, ne, kur vadovas, jo, koks vadovas Viršilas gražina medalius, pakviečia juristą, pasirašom, kad aš juos gavau, aš manau, taip turi veikti įmonė, ne, kur yra čia kažkur. Radom stalčiui, sako, krausim spintas ar ką ten radom. Ačiū Dievui, radau, gal būtų neradę. Arba, sakykime, būtų nesažiningi, aš būčiau susitaikęs, pasiimtų savo ir panašiai. Ne, ačiū Dievui, kad sažiningi. Rimai, ačiū Jums labai už atvirumą, už laiką skirtą mums. Ir labai laukiam Jūsų sugrįžtant į trenerio kėdę, vadovaujant galbūt ir Lietuvos krepšinio rinktinei. Thank you.
Top Sport lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.